Sakoma, kad pradėti užsiimti jogą niekada nevėlu, ypač vyresnėme amžiuje, kai gali daugiau laiko skirti tiek fiziniam, tiek dvasiniam tobulėjimui. Seniorė Izolda jau 15 metų Kauno senjorams veda jogos užsiėmimus. Pasirodo, senjorams yra žymiai jaukiau tarp bendraamžių. Jų ir fizinis pajėgumas yra panašus, ir interesai panašus, ir netgi pasaulio suvokimas ir priėmimas yra panašus. Tema, bet šlapimo nelaikymas, gal jinai yra truputį tabu tema Lietuvoje, ar ne? Mes gal drįstam pasakyti, kad skauda sąnarius, ten nusilpo rega ar pakilo kraujospūdis, bet reta moteris drįsta pasakyti, kad aš nelaikau šlapimo. Bet ta problema tai neišnyksta nuo to, kad mes apie ją nekalbame. Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, dėl šlapimo nelaikymo kenčia to paties amžiaus žmonės. Statistika nepalankiausia seniorams, ypač moterims. 10% 50-mečių jau turi tą problemą, 20% 60-mečių moterų, o 75 ir viršaus jau yra 80-90% vargina šlapimo nelaikymas. Tai reiškia, kad tie žmonės varžosi keliauti, varžosi eiti į svečius, į teatrą, į koncertą. Jaunesnės moterys bijo lytinių santykių. Nuo to labai blogėja gyvenimo kokybė. Kovai su šlapimo nelaikymu yra įvairių gydymo būdų, todėl visada rekomenduojame kreiptis į gydytoją. Tuo tarpu ligos sukeliamą diskomfortą įveikti padės specialiai suaugusiems žmonėms sukurtos sauskelnės. Norint, kad jos būtų patogios, labai svarbu parinkti tinkamą formą ir dydį. Geriausia rinktis orui laidžius gaminius, kuriuos naudojant oda natūraliai kvėpuoja, todėl išvengiama jos sudirginimo ir iššutimo. Anatominės sauskelnės suaugusiems tai produktai turintys vienalytį sugeriamą į sluoksnį, kurio dėka šlapimas yra greičiau sugeriamas ir pasiskirsto gaminio viduje. O ilgiau jas panešiojus nesukrenta į krūvas. Sauskelnių viduje esanti speciali kanalų sistema paskirsto šlapimą gaminio viduje, dėl to išvengiama pratekėjimo. Taip pat yra sauskelnių turinčių specialų sluoksnį, kuris neleidžia sklisti nemaloniam kvapui. Šlapimo nelaikymas gali atsirasti dėl hormoninių pokyčių nėštumo metu ar po menopauzės, dėl susilpnėjusių ar pažeistų raumenų po gimdymo, ankstesnių ginekologinių operacijų, esant šlapimo takų infekcijoms, neurologiniams sutrikimams, taip pat turint antsvorio. Sensant, ypač kada ateina menopauzė, jau keičiasi estrogenų, tai yra lyties hormonų gamyba. Ir dėl to silpsta raumenys, kai kurios raumenų grupės, turim galvoje šlapimo pūslės ir dubens dugno raumenys. Ir va tada jau ta problema, kuo senesnis, tuo ta problema gilesnė. Nors ir karantinas, ir šaltasis metų laikas, labai svarbu judėti, eiti saugiai pasivaikščioti ar užsiimti lengvų sportų namuose. Tas sauskelnės kelnaitės puikus pasirinkimas, jos diskretiškos ir nešiugžda. Džiugu, kad produktai yra valstybės kompensuojamų sąraše. Įsigyti galima visose vaistinėse. Šlapimo nelaikymo problemai spręsti gali būti taikoma elektroneurostimuliacija, akupunktūra, chirurginės intervencijos, gydoma medikamentais. Esant antsvariui, būtina mitybos ir svorio korekcija. Rekomenduojama vengti kofeino, aštraus maisto, cukraus, daugiau valgyti skaidulinio maisto. Būtina atsisakyti žalingų įpročių, tokių kaip alkoholis ir rūkimas. Nemažai daliai pacientų gerų rezultatų padeda pasiekti ir specialūs fiziniai pratimai, skirti dubens raumenų stiprinimui. Senjorų jogos grupė, mes tą problemą mėginame spręsti jogos pagalba. Kaip tai darome? Tai yra daroma arba specialiais pratimais, arba būnant tam tikrose pozose. Nes kas yra joga? Joga tai yra derinys kvėpavimo pratimų, fizinių pratimų, kurie susideda iš paprasčiausių pratimų, kaip sąnarių mankšta ir panašiai, bet ir tam tikrų pratimų ir dubens dugnui stiprinti, ir buvimas tam tikrose pozose, tai yra statika,
o raumenų stiprinimas vėlgi jisai vyksta ne tik tai atliekant judesius, bet jisai vyksta ir statinėse pozose. Dubens stiprinimo pratimai, tas dubens stiprinimas yra ne tik moterims aktualu, bet ir vyrams. Pasak gydytojų, kontroliuoti šlapinimąsi žmogus gali tada, kai yra stiprus dubens dugno raumenys. Todėl mūsų pašnekovė, jogos trenerė Izolda, demonstruoja specialiai senjorams pritaikytus pratimus. Tam, kad būtų galima stiprinti dubens dugno raumenys, pirmiau reikia pasistengti juos pajausti. Tai padarysite, atsisėdę patogiai ant kilimėlio. Sėdint kaulį į centrą ir dubuo sukamas taip, tarsi uodegį kaulį pastumtume į priekį ir paleidžiame viską. Ir taip reikia daryti reguliariai ir gana ilgai. Dubens dugno raumenis galima stiprinti ir būnant tam tikrose jogos pozose. Pusinis tiltelis – vienas iš paprastesnių ir nesudėtingų pratimų. Tai yra pusinio tiltelio poza. Jei keliame ir leidžiame dubenį, jau mes įjungiame tarpvietės raumenis. Ir tokių pratimų padarius 10-20, jau pajusite, kad turite. Gerai. Labai gerai atverstos kūno padėtys, kurios atstato pasmukimus organų, gimdos, pūslės ir panašiai. Gulėjimas pakeltom kojom. Kada dubuo yra aukščiau už krūtinę. Ir aš tai darau taip ir savo lankytojus mokom daryti taip. Pasidedi po dubeniu kokį nors volelį suvyniotą. Va taip. Galima tą patį pratimą, galima daryti prie sienos. Galima taip, taip yra lengviau, kadangi nereikia laikyti kojų. Pasak trenerės, jogos pratimų yra daug. Kiekvienas jų pritaikytas skirtingiems pajėgumams ir įvairaus amžiaus žmonėms. Jei iki šiol nesportavote, svarbu neskubėti ir juos daryti iš lėto. Ponia Izolda pripažįsta, kad kažkada manė, jog joga tai paprasta mankšta. Tačiau, kai po pirmųjų treniruočių ėmė jausti gerėjančią fizinę ir dvasinę būklę, jogos pratimai tapo jos kasdienybę, šiandien saugančią moters sveikatą. Kadangi aš vedu 4 kartus per savaitę užsiėmimus, tai išeina tikrai 4 kartai į savaitę, bet būna dar, kad aš papildomai ir pati savo namuose padarau šį veitą. Bet dubens dugno pratimus tikrai kasdien, jeigu nedirbsi, tai ir neturėsi. Ir jeigu man dabar 74 metai ir aš šitos problemos nesu pajutusi dar, tai aš labai džiaugiuosi. Niekas nebejoja jogos psichoemocinių poveikių. Kvėpavimo technikos buvimas tam tikrose padėtyse žmogų ramina. Fiziniai pratimai padeda išsiskirti laimės hormonams. O visa tai leidžia gerai jaustis ir bet kokioje situacijoje rasti palankiausius sprendimus. Sveikata, tai įvardinčiau taip. Jei tau nieko neskauda ir tau gera nuotaika, tai galima vadinti mūsų amžiuje sveikata. Receptas koks? Receptas tai yra judėjimas, optimizmas ir ieškojimas būdų spręsti problemas. Jei, sakykime, problema iškilo, tai netylėk kamputį susitraukęs, o ieškok jo sprendimo būdų. Eik pas gydytoją, eik pas, nežinau, su kuo konsultuokis, pas psichologą, nereikia užsispausti, susigūžti ir kentėti.